Jau kai kuriuos paskutinius pasiūlymus biudžeto tikslinimui ir labai gaila, bet gal ir gerai, kad pasaulyje yra stabilių dalykų, bet labai gaila, kad prie tų stabilių dalykų priklauso taip pat ir Seimo narių pasiūlymai dėl biudžeto tikslinimo. Kadangi Seimo nariai siūlydami tikslinti biudžetą siūlo papildomas lėšas skirti iš viršplanių pajamų, kurių dar nėra, arba sutaupytų išlaidų, kurių taip pat dar nėra, nes jeigu jos būtų, tai jos iš karto būtų jau turbūt ir suplanuotos. Taip pat yra daug siūlymų skirti akcizų lėšas, bet nėra pateikta pasiūlymų tuos akcizus padidinti ir tas papildomas lėšas biudžete turėti. Tai matyt, kad ką jau esu sakiusi, visi pasiūlymai, kurie neturi realaus finansavimo šaltinio, o kol kas man tokį finansavimo realų šaltinį teko matyti gal tik tai vieno pasiūlymo atveju, tai vyriausybės rimtai svarstomi būti negali, nes tai tiesiog yra didesnė skola. Ir didinti planuojamos skolos ateinančių metų biudžete vyriausybė nėra nusiteikusi. Dėl to PVM, vyriausybės išvados dar nėra, bet jūs tik žinot savo nuomonę. Kokia jūsų nuomonė dėl nuolatinio... Savo nuomonę žinau ir tą nuomonę esu garsiai pasakiusi, bet kadangi yra procedūra, tai yra Seimas yra kreipęsis dabar jau dėl kitokio įstatymo projekto į vyriausybę, tai aš neužbėgdama vyriausybei už akių daugiau to klausimo ir nekomentuosiu, nes mano nuomonė yra mano nuomonė. Vyriausybė kartą savo pasiūlymą jau pateikė, ar bus tam pasiūlymui kažkokių modalumų, ar kažkokių ten, sakykime, to pasiūlymo modifikacijų, dėl to mes dar vyriausybėje turėsime susitarti. Žiūrėkit, aš tikrai nenoriu bėgti jokiems sprendimams už akių, nes kai sprendimas bus, tada tai bus vyriausybės pozicija. Aš noriu priminti, kad ponas Pocius vyriausybės nutarimu yra gavęs tarnybinę nuobaudą šiuo metu, birželio pirmą. Ar neatsimenu kažkurią dieną. Žodžiu, birželio mėnesį vyriausybės posėdėje buvo priimtas sprendimas dėl tarnybinės nuobaudos skirimo. Tai reiškia, kad žinoma, kaip jūs ir puikiai suprantate, viskas tobula negalėjo būti, kitaip negalėjo atsirasti nuobaudų. Bet man atrodo, kad šioje situacijoje, kadangi pats generolas pateikė prašymą būti atleistas iš darbo šalių susitarimu ir šitą pasiūlymą ministrė pasiūlė vyriausybei šitam pasiūlymui pritarti, šitam pasiūlymui buvo pritarti. Vėlgi, noriu priminti, kad tas klausimas buvo svarstytas komitetuose po pačių riaušių. Ir tie svarstymai buvo. Ir ką sakiau jau šiandien ryte, dar kartą galiu pasakyti, kad sprendimus vietoje labai dažnai tenka priimti pagal tai, kokia situacija vietoje susiklosto, o ne pagal tai, kas parašyta popieriuje, kas dažnai būna parašyta, na, tikintis vienu ar kitų dalykų, bet tokiais atvejais situacija būna gana dinamiška ir pareigūnai labai dažnai sprendimus turi priimti vietoje ir tuo metu, kada jau reikia reaguoti iškilusią situaciją. Ir tikrai tie klausimai buvo keliami ir tada į tuos klausimus buvo atsakoma ir kiek aš žinau, penktadienį policijos generalinis komisaras taip pat bandė klausėjami tuos klausimus atsakyti, bet jam tokia galimybė nebuvo suteikta pasiūlant nepolitikuoti. Tai žinoma, jeigu kažkas nori kažką išsiaiškinti, tai matyt, kad visiems, kas turi ką paaiškinti, o būtent policijos vadovas ir turi čia daugiausia ką paaiškinti, tokios galimybės priminti aplinkybės, matyt, kad turėjo būti suteiktos. Tai tą komitetai jau aiškinosi tuomet. Taip pat žinau, kad institucijose buvo atliekami ir vidiniai tam tikros procedūros vidinės išsiaiškinti, kur galbūt buvo galima kitaip reaguoti, ar kokias pamokas reikėtų iš to išmokti, tą institucijos pasidarė ir dabar bandymą kažkaip vėl į tą temą grįžti, matyčiau kaip tiesiog galbūt tikslą kažkieno artimų metų sustartuoti politinėje veikloje. Palinkėčiau to, ko turbūt, kas yra svarbiausia, tai sveikatos ir man atrodo labai svarbu ir labai džiugu, kad prezidentas yra su mumis ir gali mus dažnai pradžiuginti, ar kartais sudrausminti, ar kartais kažkaip sugražinti diskursą į etikos ribas ir į tam tikros vakarietiškos kultūros ribas. Ir ta savybė, ta pagalba ekscelencijos prezidento yra labai svarbi ir tikrai labai norėčiau, kad dar daug metų prezidentas Adamkus mums šitą malonumą suteiktų. Užsienio reikalų ministras
lengviau susitarti. Kaip Jūs matote? Na, būtų gaila, jeigu užsienio politika, kuri tarsi visada buvo mūsų toks, na, konsensuso, tam tikras konsensusas, kurios klausimų mes turėjome sutarimą, ten galbūt su tam tikromis detalėmis, bet niekada jokių abejonių dėl transatlantinės orientacijos ir na, narystės NATO ir Europos Sąjungoje kaip pamatinės Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės išsaugojimo sąlygos, jeigu šitie dalykai kažkokiu būdu taptų rinkiminės kampanijos dalimi ir turbūt visiškai nesvarbu, kokios rinkiminės kampanijos ar savivaldos, ar tai būtų Seimo rinkimai ar gal kažkokie kiti rinkimai, tai turbūt, kad po savivaldybių rinkimų vis tiek turėsime tokį šiek tiek galbūt mažiau įtemptą laikotarpį, kai iki kitų rinkimų bus galbūt toks truputėlį laikas, kai mažiau čia kažkam norėtųsi pasirodyti kitų sąskaitą ir tada galbūt yra tiesiog lengviau tokius sprendimus sutarti, nes tikrai nesinorėtų, kad užsienio politika taptų kažkokiu būdu vietos rinkimų, nes visiškai nesvarbu, kokių rinkimų kampanijos įkaita. Kas tai skelbia, kad lietuviai pasivijo juos pagal perkamą galę, jūsų nuomonė, tai didelis mūsų pasiekimas ir kokių toliau Žiūrėkit, aš tikrai nekomentuoju viešųjų ryšių pareiškimų, tai galėčiau daug paskelbti panašių viešųjų ryšių pareiškimų, kur kas nors, ką nors, kur nors pasivijo. Tai man atrodo, kad mums yra svarbu, jog Lietuvos konvergencija vyksta net ir tokiomis sudėtingomis aplinkybėmis, kokios yra dabar. Praėję metai Lietuvos ekonomikai buvo išskirtinai sėkmingi, o net ir šie metai, labai sudėtingi metai, vis dėlto matome, kad 3/4 iš eilės fiksuojame augimą. Nepaisant to, kad tikrai yra labai daug priešpriešinių vėjų, tai labai džiaugiuosi, kad Lietuvos ekonomika demonstruoja išskirtinį atsparumą, yra daugybė dalykų, daugybė iššūkių, kuriuos reikia spręsti vienu metu šiuo metu, ir aišku, tai yra visų pirma energetikos krizė, kuri horizontaliai liečia visos Europos Sąjungos valstybės, visus verslus ir visus namų ūkius, su tuo tvarkomės, ieškom ir trumpalaikių sprendimų ir ilgalaikių, juos siūlom, ir manau, kad ir toliau žingsniuosim į priekį ir tikrai mažiausias yra mano interesas matuoti su kažkokiomis partikuliarinėmis atskiromis valstybėmis, kaiminėmis, kur kurios skaičius vienas ar kitas yra gražesnis už kitos valstybės skaičių. Tai. Dar noriu vieną klausimą dėl biudžeto, kadangi dabar vyksta konferencija apie biudžetą, tai ir Lietuvos bankas, ir valstybės kontrolė, ir kai kurie ekspertai kritikuoja, kad priemonės yra horizontalios, kad ir turtingiai gauna rėmimą. Tai ta kritika yra žinoma, bet aš turiu keletą turbūt tokių komentarų, kurie čia būtų svarbus. Pirmiausia, yra taiklumas prieš laiką. Todėl, kad kainų šuolis yra labai didelis. Ir ten, kur reikia kurti specifines priemonės, tam, kad jos būtų itin taiklios, tokiem dalykam, ypatingai, jeigu mes kalbame apie verslą, reikia suderinti valstybės pagalbos schemą, kam, na, gaila, bet tenka skirti mėnesius, ne dienas, ne valandas, per kurias galima paruošti vienokį ar kitokį sprendimą, bet tai yra ilgos procedūros, kurios, tiesą sakant, atima labai daug laiko ir neleidžia problemų spręsti čia ir dabar. Dėl to sprendimai, kurie yra verslui pasiūlyti, jie yra dvejopi. Jie yra horizontalūs, bet laikini, ir tas yra labai aiškiai pasakyta, kad toliau jau sprendimai bus tik tai nutaikyti tuos sektorius, kuriems pagalbos reikės papildomai, nes ir dabar yra dalis sprendimų tom veiklom, kurios yra energetiškai imlios. O kiti sprendimai yra horizontalūs. Tai tie horizontalūs sprendimai pasibaigs, nes jie yra greiti, bet netaiklus, kas ta pastaba yra teisinga ir brangus. Todėl per tą laiką suderinus valstybės pagalbos schemą jau tom veiklom, kuriom dar galbūt reikės papildomos paramos ir ateinančiais metais, jau būtų taikomos kitos priemonės. Dabar jeigu mes kalbam apie gyventojus, na, ir sutikčiau ir nesutikčiau, todėl kad nėra taip, kad gyventojai nepatiria didėjančių kainų naštos. Todėl, kad čia yra, na, balansuojamas tam tikras tos naštos pasidalinimas. Kažkiek kainos didėjimo yra perkeliama vartotojams, tam tikrą dalį kompensuoja valstybė mokesčių mokėtojų pinigais ir tai yra, na, toks procesas, kuris vis tiek turės kažkada susiglausti. Ir per tą laiką vėlgi žmonės gali padaryti sprendimus, kurių labai greitai negali padaryti. Na, tarkim, imkime dujas. Taip, gamtinių dujų kompensuojama kainos dalis yra gana didelė.
Šiaip valstybėje apsimoka visiems praktiškai remti dujinių katilų keitimą į kitokį energijos gamybos būdą, kas ir yra paleista speciali priemonė, bet juk tie katilai per savaitę ar per dvi savaitės nepasikeičia. Deja, tokia jau yra žmogiška prigimtis, kad paprastai kažkokių rimtesnių priemonių tiek žmonės, tiek verslai imasi tada, kada jau pradeda situacija tikrai labai labai stipriai spausti. Ir tada pasidaro eilės, tada pasidaro butelio kakleliai, tada pasidaro taip, kad visi labai nori, bet nėra kas padaro, ne, ir tokiem dalykam taip pat reikia laiko. Tai tą kritiką girdim ir vertinam, bet nėra taip, kad vyriausybė siūlo tik tai biudžeto lėšomis visiems viską kompensuoti, bet siūlo tiesiog judėti tokiu inkrementiškai žingsniais, kadangi kainų augimas yra kartais. Jeigu kainų augimas būtų, na, ten 10-15%, žinoma, tada tas išlyginimas per pajamas būtų logiškiausias, bet dabar, kada mes kalbam apie labai didelį kainų šuolį, vis tiek tų žmonių, kuriem pagal pajamas reikalinga, reikia paramos, būtų tiek daug, kad na, pats mechanizmo kūrimas ir laiko skirimas tam, tiesą sakant, tokiomis aplinkybėmis yra mažai, mažai efektyvus. Tai aš žinau, kad visada būna kaip. Iš pradžių panaikinamos visos lengvatos ir sumažinamas tarifas, o paskui visos lengvatos sugrįžta. Pasižiūrėkite į pelno mokestį, kuris 2001 metais tokiu principu buvo priimtas. Tai per tą laiką į pelno mokesčio įstatymą sulipo praktiškai visos lengvatos, kurios jame buvo tada, kada tarifas buvo 24%. Tai skamba gražiai, bet praktiškai gaila gyvenimas šito sprendimo efektyvumo nepatvirtino. Na vėlgi, čia yra klausimas ne procentų, o kitų dalykų, kurie yra svarbus ir kurie į tuos procentus neįskaičiuojami, tiesą sakant. Tai pavyzdžiui, kas dabar yra numatyta karinio mobilumo priemonės, kurios taip yra skirtos gynybai, bet taip pat ir iš dalies civiliniam reikmėm, todėl į procentą krašto apsaugai tai yra neįskaičiuojama pagal NATO standartus, bet nepaisant to, tai yra lėšos, kurios yra skiriamos taip pat krašto saugumui. Analogiškai priimančio šalies paramos irgi išlaidos galėtų būti įtrauktos, bet čia jau turi būti labai konkrečiai sudėlioti konkretūs projektai, tai prie to klausimo vyriausybė dar grįž, kai biudžetas grįž, kiek iš tikrųjų mes tų projektų kitais metais galim padaryti ir kiek jų virš NATO tos standarto ribos bus į biudžetą įtraukta, bet tai jau yra ne taip svarbu, ar čia 3 ar ne 3, kadangi šitos išlaidos jos į procentą pagal NATO standartą neįskaičiuojama, bet pagal paskirtį žinoma, kad yra įskaičiuojama, nes skirta taip pat mūsų krašto saugumui. Ačiū. Yeah.